Tai va, pradėjau pildyti jūsų vardus ant baidarės. Tai jau tikrai yra. Čianais jūsų eilutė. Čianais visi tie žmonės, kurie prisideda prie mano kelionės per Patreoną, Svetbanką, Paypalą ir Revoliutą. Tiesą sakant, čianais tie vardai, kurie prisidėjo nuo pirmadienio. Kaip ir kelionė, to ir prasidėjo pirmadienį. Tik dar netikrinau Svetbanko. Bet dabar pagalvau, kad čia aš tiek užsikasęs truputį, tai pagalvau, kad tikrinsiu šitus dalykus kartą per savaitę. Ir kartą per savaitę vis bus jūsų vardų papildymas ant baidarės. Tai jau eilutė viena yra, po to, nu, čia yra ploto, tai toks va bent bus simbolinis mano prisidėjimas prie jūsų už tai, kad kažkiek jūs prisidedat prie manęs ir šitie visi pinigėlį, kuriuos jūs man surinksit. Aš nežinau, kas kokį gal laikotarpį, gal kas mėnesį, gal kas irgi, kas porą savaičių pusę sumos pervesiu sos vaikų kaimui. Tai va, toks va, tokia akcijėlė. Tai šitie visi pinigėlį eis per pusę. Pusę man ant kelionės ir pusę vaikam. Tai dabar, jo, truputį užtrukau, kol viską susirinkau. Dar kol kas chaosas, bet bent jau susirinkau greičiau viską. Galas truputį kažkaip aplengvėjo, kas man gerai, nes kad iš galo kažką ištraukti, reikia tą sėdynę traukti, nu žodžiu, galim stumti. Tai šiandien aš pernakvojau prie Geisingen miestelio, žalias taškelis, mano nakvynės vieta. Ir aš ją dabar va ir palieku. Nežinau, kiek nuirklavau vakar, nes Google Maps'as man neskaičiuoja tos distancijos, nuo kur, kiek aš pradėjau. Aš pradėjau iš čianais, kur ištakos ir yra, kur prasideda Dunojus. Bet net man ir Garminas nerodo to. Tai žiūrėsiu, gal eigoje pasistengsiu, kad gal pavyks su Garminu kažkokius nustatymus pakoreguoti, kad rodytų tą upės distanciją. O dabar va, kur čia geltonos žvaigždutės, tai kliūtis. Bet kiek girdžiu, už mane šniokščia vanduo, tai irgi kažkokie kriokliukai prasideda. Gerai, varom. Taipogi, aš praeitam vloge sakiau, bet jo taip ir neįdėjau to kadro. Tai norėjau kreiptis truputį į savo narystės narius YouTube'o. Aš visą laiką jūs paminėdavau, parašydavau tą visą listą vlogų pabaigose. Dabar norėjau pasakyti, kad žinokit, Hebra, man čia nais ir kluojant, aš ir taip taupysiu elektrą, taupysiu internetą, tai jau šito dalyko aš nedarysiu. Aš tikrai labai dėkingas, kad jūs prisidedat. Esate mano YouTube kanalo nariai, bet jau žinokit, jau šito aš neapsikrausiu rašyti visų jūsų sąrašo, nes jisai labai pilnėjo, o man ir taip jau elektra yra aukso vertės, tai reikia man pakankamai viską taupyti. Tai tokia žinutė trumpa jums. Bet kokiu atveju dėkui labai jums, kad prisidedat. O dabar plaukiu tarp tokių gėlyčių. Tai va, čia tos gėlytės tokie kaip ir žolės. Ir kur nėra tų gėlyčių, ten ir žalies laikosi srovė. Tai kartais, kiek pavyksta, stengiasi taikyti tarp jų ir kloti. Ir tada visai neblogai sekasi.
ten tokį praplaukiau. Nu, kai plauki, tai taip nelabai malonu. Nes iš priekio iš dalies tu net nematai, ant kiek stačiai eina, o triukšmas yra toksai jau kriokliukas ir taip, nu gerai, varom. Nu, tai jo. O šiaip pasižiūrėjau dar čia už kokios dienos, ne, daugiau, už gal 4 dienų bus tokie grinai white water, ten akmenis, akmenis, vanduo, vanduo, purslai, tai nežinau net kaip ten daryti, nes ten atkarpa tokia, įsivaizduokim, kad tokių akmenų, kokie, nu, 60 metrų distancija, gal net 100, ne, gal 100 nebus, pasižiūrėjau per Street View, net yra nuotrauką padaryta, tai ten grinai vos ne kaip varo su guminėm tom valtim, tai net nežinau, ką reikės tokiu atveju daryti, ar bandyti praplaukti, ar su ratukais persitemti. Nu, žiūrėsiu eigoje, apeisiu visą teritoriją ir nuspręsiu. Žodžiu, dar atsidūriu vienoje klavietėje. Atplaukiau iki tokios vietos. Ten viskas susibaigė, ten mano vėlėmėlė mosikuoja. Šiandien nieko nėra, šiandien upė. Man reikia šiandien patekti. Čia toks kelias, eina gražus betoninis, bet kaip jį pakliūti. Nes aš kaip ir galėčiau tada per jį šiandien nusileisti tą. O per ten. Reikia kažkaip čianais pasižiūrėti, kas čia yra. Dar kairį padą prasidūriu kažką. Kraujas bėga. Reiks dezinfekuoti. Turiu peroksido. Nu, aš galiu čia atplaukti, bet tai kaip aš tą baidarę čia įsikelsiu. Net neįsivaizduoju. Ko čia kas? Ne, čianais irgi. Be šansų, be šansų. Kaip čia geriau padaryti? Nu jo, man reikia pakliūti štai čia, čia. Čia užsibaigė ir man reikia kažkaip bandyti iš tenais patekti. Nu gerai, tai plaukiam, ką bandysim mest baidarę ant ratukų. Žiūrėsiu, gal reikės ją pirmą persistumti be daiktų, išimt truputį daiktų. Žiūrėsim. Nu, man čia reikia perskelti. Na ir štai, 40 minučių taip ir prabėgo. Persikeliu. Varom toliau. Sušilau. Ir dar tokių labai labai daug. Nu, kažkas vyksta vėl. Ženklas stop ir 100 metrų. Daugiau nesuprantu. Nu ir ką mes čia priplaukėm? Šitą 100 metrų. Čia kažkokia nesąmonė. Ir ten jau vėl prasideda, kaip suprantu, normaliai. Nu tai ką? Stumiam. Nu tai pakankamai čia nais greitai aš čia perlipau.
Jeigu būtų visos tokios užtankėlės, tai čia palyginus viskas easy būtų. Bet atsimenat, aš jums sakiau, kad antrą dieną bus ruožas, turbūt 1,5 kilometro išdžiuvimo ir man reikės temtis baidarę. Tai manau, tas ruožas prasidėjo kur kas anksčiau, gal kokie 400 metrų prieš, jau prasideda akmenukai ir viskas iš dalies. Tai bandysiu temtis dabar kol kas vandeniu ir už kokių 300-400 metrų prasidės dviračių takas, panašiai lygi grečiai upiai. Aš įsitemsiu tą dviračių taką ir tada juo atrauksiu baidarę. Jo. Ir trauksiu apie kokią 1,5 kilometro. Bet ten asfalto su daiktais bus normaliai. Tai dabar pradedam temti. Ai, pagalvojau, čia vis tiek, ta baidarė, kol pertemsiu, bus ne valandą ir ne dvi. Tai reik pavalgyt. Valgysiu, čia pavėsiuką radau. Ir tada, manau, čia bus dienos challenge'as. Jeigu aš per dieną iki vakaro čia suvaikščiosiu, sutampysiu tą baidarę ir vėl išlysiu į vandenį normalų, sakyčiau, bus labai, labai gerai. Nes dabar, kaip ir teoriškai, 3 maždaug 100 metrų iki dviračių tako, tada taku kokį 1,5 kilometro, ir jeigu už 1,5 kilometro vėl ta upė prasideda, per Google Maps'us jinai prasideda, vėl lendam į vandenį. Ir tada jau ten prasidės užtvankėlės, bet tokių išsekimų, išdžiuvimų, kaip dabar va upės, turėtų nebūti. Sakiau, vokiečiai, tai bomba. Todėl čia nevyksta, čia net kajakų nesutikau, nieko. Bus mano viskas vėliau, kur bus jau giliau, plačiau, tada bus galima ir sutikti, manau, ir kitų keliautojų. Dabar tai čia girdi tik tais mašinas pravažiuojančias ir traukinius. Eina savo. Taip skauda rankas, aš jau tys nebegaliu. Visai keičiu pozicijas. Tai jeigu klausit, kodėl aš tysiu tą baidarę, tai noriu jums parodyti. Čia, ponai ir ponios, yra Dunojus. Ir čia Dunojus. Ir čia Dunojus. O čia, aš kaip suprantu, perėja yra, kai Dunojus patvinsta, tai nežinau, kada tas būna, pavasarį ar rudenį, kai jau čia teka srovė, tada prieš tu sakinius plius minus galima pereiti. O šitą distanciją baigėsi, prasidėjo išdžiuvimas, net nežinau, bet kažkur už to tilto, per kurį aš irgi vedžiausi ir pagal Google Maps'us, grubiai, šitas turėtų pasibaigti, nežinau, už 700 metrų, gal už kilometrų, tai plius minus teoriškai. Tai dar vakaras, dar turiu laiko, mano baidarė, čia nais, ant tako, visi dviratininkai nužiūri, nes čia šiaip dviračių takas eina,
Ir kas gerai, kad jis eina palei Dunojų. Tai iš dalies niekur nenusuku. Rankos taip pat dirba. Dar sunkiau. Tai dar reikėtų man čia normaliai valandą, gal dvi pasistumti. Kad maždaug jau priartėčiau prie Dunojaus, kur yra vandens. Bet dabar jau čia turbūt gal prisėsiu ant suoliuko. Yra suoliukai, šiukšliadėžė, kaip tik man. Pasižiūrėsim dar žemėlapį, kiek man dar čia naisvargti. Perspėju, tai turbūt tokio ilgio distancija išdžiūvimo, tai bus pirma ir paskutinė. Kiek žiūrėjau, tai gali būti tokių dar padžiūvimų, bet tikrai ne tokio ilgio. Tai va, tikėkimės. After the bridge there. So we are right now here. Yes. And there's a bridge. Here is a bridge. Yes. And in that, in the Donau was water then. Mm-hmm. A small one, but it was. So yes. It's around 2 kilometers from here. Oh no, no, no! I come back with my bike. It's only, I think, 3 kilometers. Okay. Three? Yes, you must go like you go on this road, and then comes a bridge. And in the bridge you can go into the water, I think so. After the bridge it's 1.8 kilometers. Oh, yes? Yeah. Okay. From here. Yes, and then you must look when you go to Tuttlingen, it's the next city. This is Möhringen, it's okay. But then it's come Tuttlingen, they have built a wehr. You will say stop the water. You must go out once more with a boat. Tuttlingen. Tuttlingen, and it's here, I think so. In the... Yeah. But there is water. Mm-hmm. And where do you come from? Litauen. What? Litauen. Litauen, yes. Yeah, wow. It's my second day of the trip. It's your second day. You started in Donaueschingen? Yeah. Yes, yes. Yeah, yes. I live in Geisingen and you was in Geisingen today, I think so. Yeah, yesterday I started. I want to reach Black Sea. Oh, you want to reach the Black Sea? Yeah. Wow, it's big business, eh? Yeah. Okay. Yes, we stayed in Litauen last year. It was wonderful. Really? Yes. In which city? Oh. Vilnius, Kaunas, Klaipėda. Oh, it was. Yeah, it was also. By the sea. By the sea. I know it's very difficult because Lettland, Litauen, Litauen is so which one? By Russia? No. We are neighbors with. Latvia and Poland. Ah, yes, okay. And we was in Vanya. You say Vanya? No. No. It was last year and we... Latvia. It was wonderful, last year. And we saw so much, but it was very nice, yes. I know. So, and you will go to the black... Yeah. You have a tent with you? Yeah, I have everything. Everything, okay. Yeah, so... But who doesn't know that here is the Donau is... Yeah, I knew that there is no water in Danube at this area. So I before the trip, I checked the roads that it's possible with the wheel stick on this bicycle road and reach water. Yes, it's a very hot time now, so the water is going away. Mm-hmm. Normally we have... A little bit water, but in this time, it's going away. Yeah. But I know the water because there was one who catch the fish. Yeah. So there is water. Yeah, I came after the bridge. I came from the bridge. The wooden bridge. Yeah. Ah, you walking inside? I took my kayak from that bridge and started. with this. Yeah. Oh, okay. Yeah. Driving with my kayak. Okay. Wow. Oh, it's a good journey. Wow. Yeah. Yes. Thanks. And do you have time enough? Yeah. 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 Mm-hmm. Wow. No problem. No problem. No problem with time. No time. No time is no problem. It's also a city. There was two men who go by paddleboat, by Schlauchboot. With, you know, Schlauchboot. It's not a kayak. Yeah, it's I know. A bigger one. Yeah, I know that. With
Yeah? Yes. Uh-huh. And they go started also in Donaueschingen and go to the Black Ocean. Nice. Uh-huh. Yes. Nice. Yes. And they make a movie, as they make photos and have a show and show other people what you do the same because yeah, yeah, I'm vlogging every day. I'm not making movie. I'm making movies every day. I'm trying, but in Deutschland, in Germany, it's really bad internet, so it's sometimes really difficult. Yes. In Litauen, it's better. Yes. Yeah. More better. Yeah. So sometimes it's difficult to upload videos on YouTube. Yes. But I'm thinking that in other countries, Austria and so on, will be better. I think so. Yes. Germany is very bad. It's true. Yes. Yeah. Uh-huh. Yes, we was very surprised about the internet in Litauen and Latland. Yes, it was very good, and here it's very bad. Yes. Yeah. Okay. All right. So yeah, then have a good tour. And thanks. Good luck. And thanks. Yes, you too. You too. I'm at home in this evening. I sleep in my bed. Yeah. Yes. Okay. Yes. Bye. See ya. Bye. Tik sutikau dar vieną vyruką dviračio. Sako, žiūrėk, tai sako, čia net negalima, tipo, šito atkarpo irkluoti. Nuo kažkokio miesto pasakė, kur tai galima irkluoti. Ir kai žemas vanduota, kaip suprantu, šitam sezone irgi negalima irkluoti. Nu, sakau, kiek aš sutikau žmonių, ten, kur ir padėjo baidelę prieš, nes dar kažkas, sakau, niekam neužkliuvo. Tai va, nemažai nusitiesiau. Činais dinojus. Kažkada būna, kažkada nebūna. Man dar liko koksai, nežinau, geras kilometras. Ir teoriškai turėtų vėl vanduo po truputį pradėti atsirasti upėje. Šilta. Biškiai atradau gėlesnių technikų. Taip, žodžiu, galima čia įvairiai traukti. Tai visai neblogai gaunasi. Gerai, varau toliau. Ką, sekantis reportažas iš, manau, jau bus stovyklos vietos, nes jaučiu atvarysiu vietą ir jau įsitrauksiu palapinį, nemanau, kad dar ir klosiu. Nu, žiūrėsiu. Nu, kur būtas, kur nebūtas, aš jau savo namuose, bet blemba, tai vėl suparino, pavažiavau ten iki kur reikėjo, dar net anksčiau prasidėjo vanduo. Ir tai mano finalinis buvo šiandien 3,6 km ant ratukų. Ir žiūriu, dar taip apsėjau, nu žiūriu, kaip ir normaliai jau teka. Įsistūmiau, tai kokius 200 metrų pareklavau. Ir vėl savo. Ne tai, kad nu, jau kaip žvyras, kaip tenais buvo kelias. Bet akmenis ir tiek vandens. Žodžiu, akmenis ir tiek vandens. Ir čia tas gavosi šalia tokio miestelio. Ir viskas, aš jau pasavau šiandien, tiksliai dabar nepasakysiu, tuoj pasakysiu, bet tuoj. Ir pagalvojau, gerai, laikas išnaudo droną tam, kam jisai buvo skirtas, tai žvalgybai. Pasikėliau droną, žiūriu, skrendu, aha, čia akmenis. Ir pasižiūrėjau, nuo kur jau galima startuoti. Tai ten toks kažkoks didelis baltas pastatas ir nuo ten kaip ir normaliai pradeda vėl tekėti jisai. Tai dabar čia nais kitoj, norėjau sakyti, Nemuno Dinaus pusėj. Yra vėl tas pats dviračių takas, tai aš rytoj ryte įsistumsiu vėl labai darę. Ir dabar važiuosiu, šiaip čia nėra toli, čia keli šimtai, porą šimtų metrų. Ir 200-300 ir tenais vėl prasidės geras Dunojus. Tai va, pavargau, eina savo, tu įsivaizduokit. Aišku, šiandien dar vėlai pradėjau ir irkluoti po 12.15. Po 13.15 prasidėjo akmenys, pavalgiau, nu tai žodžiu.
ir iki pat dabar po 10 jau. Aišku, dabar aš jau susitvarkęs viską, nu tai vis tiek finale gavosi daugiau ant ratukų baidarė negu ir klaimo. Tai taip. O čia nuo jas gavau tokį va dūrį, užpilsiu peroksido, nes blemačkis skaudo, dar tas Dunojaus vanduo nepasičianais švariausias ir geriausias. Įvarysiu peroksido, taip, žemėlapis. Tai va, atplaukiau iki Mjöchringen miestelio. Tai va, Mjöchringen miestelis. O aš esu štai va čia. Tai žodžiu, man reikės iki va už šito tilto dar pasistumėti. Blema, taip čia biški bus daugiau. 320 metrų rodo oro linija. O tas geras įplaukimas maždaug čia nais. Nu tai žodžiu, reikės dar rytoj papuškuot, bet tikiuosi. Nu, po to ta moteris sakė, dar ten yra, bus dar tokia užtvanka, sako, reikės dar tau išlipti krantą. Tai sakau, dėl užtvankos ten 100 metrų, tai dzin, bet kaip šiandien ir per laukus, ir dviračių taku, 3,6 km, tai nurovė visai jau mane. Einu kelt vlogą, keliasi labai lėtai, bet keliasi, tai nežinau, kada čia jį kels. Einu pasidarysiu vakarienę, kažką užkasiu ir varau miegoti. Rytoj gal bandysiu anksčiau pradėti dieną. Žodžiu, tokia ta Vokietija, su išdžiūvusiu Dunojumi ir nulis interneto. Nu, kaip kada. Tai va, ačiū, kad sekat, ačiū, kad žiūrit ir tikiuosi iki rytojus. Nepažadu, šitoj kelionėje nesakiau, kad daily viskas pavyks. Kiek pavyks, tiek pavyks. Tai va, iki.